Sveiki, mėly Delfi televizijos žiūrovai, su jumis laida Sveikatos receptas ir aš, Fausta Marija Leščiauskaitė. Ko gero visiems žinomas nemalonus užsikimšusios nosies jausmas. Vieni su juo susitinka dažniau, vieni rečiau, vieni virusų ir peršalimo sezono metu, o kai kas dėja kovoja net ir šiltuoju metų laiku. Priežastis gali būti įvairios ar sprendimo būdų esama įvairių. Lengviausia, žinoma, nueiti į vaistinę ir nusipirkti kvepavimą lengvinančią nosies purškalo, bet tai priemonė galinti sukelti ir didelių rizikų. Apie visas nosies problemas kalbame su LOR gydytoja Rimante Surkevičiane. Sveiki, Rimante. Labą dieną, Fausta. Tai kokios gali būti tos užsikimšusios nosies priežastis? Kaip suprantu, ne viena, bet kokios? Priežasčių gali būti labai įvairių. Ir aš pati suskirstyčiau jas į keturias grupės. Tai visų pirma, pradedant nuo anatominių, tokių kaip, pavyzdžiui, iškrypusi nosies pertvara gali duoti tą nosies paburkimą, arba kitų anatominių struktūrų paburkimas nosyje kaip apatinių nosies kriauklių. Kitos, tai jau gana ir plačiai visuomeniai žinomos, tai lėtinės nosies ligos, pavyzdžiui, lėtinis sinusitas su nosies polipoze, kuomet užauga dariniai nosyje, polipai vadinami, ir jie blokuoja landas, alerginės ligos taip pat, kaip ir minėjot, ūminės virusinės kvėpavimo takų infekcijos, tai duoda laikiną tokį paburkimą, kuomet ir vartojami vaistai dekongestantai, kurie greitai atkemša gleivinę. Ir pačio žmogaus sukeltos priežastys, tai medikamentinis rinitas. Tai vat tie greitai atkemšantys vaistai, kurie vartojami nesaikingai. Ar visais atvejais jūsų išvardintais tinka, nu, aš suprantu, kad jau paskutiniu atveju tikrai netinka tiesiog nusipirkti nosies purškalą, bet jeigu kalbėsim tiek apie lėtinės ligas, tiek apie virusinės ligas, tiek apie iškrypusią nosį, kažkas tokio, ar visais atvejais tinka paimti ir nusipirkti purškalą, kuris palengvins kvėpavimą? Tai žinoma, kad ne, ir kaip ir yra įvairių nosies ligų. Tai taip ir tie nosies purškalai iš tikrųjų tinkami tik vienu tuo atveju, varginant ūminiai virusiniai kvėpavimo takų infekcijai, kuomet paburksta nosies gleivinė. Beje, ir ne prie visų tų infekcijų nosies gleivinė paburksta, tai tikrai ne visada ir reikia susirgus sloga vartoti vat, greitai atkemšančius nosį vaistus. Ir rekomenduojama vartoti dažniausiai iki 3 dienų, nes po to galima sulaukti ir pasekmių rimtesnių. Apie tas pasekmes mes dar tikrai išnekėsime ir gazdinsime žmonės. Kaip veikia, kokiu principu veikia tie purškalai? Tai purškalai veikia labai efektyviai ir greitai, o principas toks jau jeigu medicininiais žodžiais, tai veikia į nosies arteriolės, tokias labai mažytės kraujagyslės, jų receptorius adrenerginius ir sutraukia tiesiog tas kraujagyslės, todėl atlaisvėja nosis, padaugėja vietos ir galime lengvai ir greitai gauti efektą ir kvepuoti nosimi. Beje, jūs užsiminėte, kad tinka jūs vartoti tik iš esmės vienu atveju. Man yra tekę girdėti, kad žmonės, kurie turi alergijas, irgi vartoja. Ar tai yra jau neteisingas vartojimas? Alergija tai iš esmės jau yra kaip ir lėtinė, tarkim sezoninė gali būti arba nesezoninė ar ne liga. Ir tas vaistas skirtas 3 dienoms, na, maksimaliai iki 5-7 sakoma, tai žinoma netinkama, nes problemos neišspręs. O prie alergijų rekomenduojami kiti nosies purškalai, tai yra hormoniniai nosies purškalai, bet juos jau turi paskirti gydytojas alergologas arba otorinolaringologas. Kas atsitinka tuos purškalus vartojant ilgiau negu 3 dienas arba, na, tarkim, 5 tas dienas, kiek jau tenais galima ilgiausia vartoti? Koks mechanizmas? Mechanizmas yra toks, kad nutraukus vaistą, gleivinė pati paburksta. Jis jau yra pripratusi prie vaisto ir tiesiog tos arteriolės nebesusitraukia pačios. Įpranta, angliškai toks vadinamas net rebound effect, grįžtamasis efektas ir to vaisto norisi vartoti vis daugiau, tai ir vis dažniau ir rekomenduojama šiaip po vieną papurškimą, o žmogus pradeda purkšti ir po 2 ir po 3 ir kad tą efektą, žodžiu, kuo greičiau tą patį pasiekti per trumpesnį laiką. Tai mes iš esmės kalbam apie priklausomybę. Taip.
Tai žmonės, kurie, iš esmės žmogus gali tapti priklausomas nuo nosies purškalo. Kas atsitinka, vartojant jau nebe ten 3-5 ir ne savaitę, tikriausiai yra tokių žmonių, kurie mėnesiais vartoja. Yra taip. Net ir metais vartojančių ir gydytojų tarpe, tai mes prilyginam juos narkomanams, nes tas vaisto buteliukas, jis būna visur kišenėje, automobilyje, prie lovos, nes nu, naktį ypač svarbu kvėpuoti nosimi. Tai nešiojasi pacientas jį visur ir tampa didelė problema. O nosies gleivinė pati jau nebegali susitvarkyti, ji nuolatos paburkusi, be to gleivinė ir plonėja ilgainiui, taip pat sausėja, norisi ją ir krapštyti. Tai kita kokia komplikacija, tai gali būti ir stafilokokinė infekcija, net ir nosies pertvaros, žaizdos ar perforacijos ir kai kada jau prireikia ir operacijos. Taigi, gana rimtai galima prisižaisti. Kaip gydoma tokia priklausomybė, ar žmogui iš tikrųjų yra sudėtinga nevartoti tų vaistų ir per kiek laiko, jeigu tu jau turi didelį pratimą ir iš esmės jau didesnę problemą ir gleivinę pažeista, per kiek laiko įmanoma sutvarkyti šitą reikalą? Tai žinoma priklauso ir nuo pačio paciento, kiek jis motyvuotas, nes visada lengviau paimti ir pasipurkšti. Iki vizito pas gydytoją, tai rekomenduočiau retinti kaip įmanoma labiau tą vaistą, netgi galima purkšti tik į vieną nosies šnervę, tarkim, o per vizitą tai dažniausiai rekomenduojam visiškai atsisakyti, bet paskiriam tada ir kitus vaistus, tai pavyzdžiui hormoninį nosies purškalą ir geriamus dekongestantus, kurie taip pat vartojami tik 7 dienas, jie atlaisvina kvepavimo takus, nuima tą paburkimą ir tą tokį kritinį laikotarpį yra išgyventi daug lengviau tokiu būdu. Jeigu kalbėsime apie tuos purškalus, kuriuos patys galime įsigyti taip. Vaistinėje, ar jie yra vieni pavojingesni už kitus? Ar, jeigu tu sloguoji paprastai tariant, ar geriau rinktis vienokį negu kitokį, turint galvoje, kad tu mažiau pažeisi gleivinę, gal mažesnis priklausomybės išsivystymo galimybę ar kažkaip panašiai, ar yra vieni pavojingesni? Realiai purškalų, žinoma, grupių yra įvairių, tai kaip ir minėjau, yra hormoniniai, tarkim, ar ne, net ir jų galima dabar įsigyti be recepto kai kurių. Tačiau nerekomenduojama, nes turi paskirti gydytojas. Jie vėlgi turi savų tokių rekomendacijų. Bet apie tuos dekongestantus, vadinamus, kurie greitai atkemša gleivinę, na, iš tiesų kažkokio skirtumo didelio tarp jų nėra. Visi jie daro tą pačią naudą, greitai atkemša, bet tuo pačiu ir gali padaryti ir žalą. Bet yra ir vandeninių, tarkim, druskos tirpalų, izotoninių, kurie yra lygus mūsų nosies druskos sudėčiai, kuriuos galima vartoti neribotą, tarkim, laiką. Bet jie nosies netkimš. Jie duos tokį irgi nosies atlaisvėjimą, jeigu jūs praplausit nosį. Bet čia jau kalbama daugiau apie nosies irigaciją. Tokiais būdais natūralesniais taip pat galima atkimšti nosį, tačiau reikalauja turbūt daugiau pačio žmogaus darbo. Tai apie tą nosies plovimą mes dar būtinai kalbėsimės. Man dar įdomu vis dėlto tie greitai atkemšantis nosių purškalai. Kada jie yra gerai išeitis, galbūt yra tokiu atveju, ar nėra taip, kad jeigu tave kamuoja stiprus nosies užsikimšimas, tu elementariai negali miegoti, sudėtinga funkcionuoti tiesiog per visą savo dieną, galbūt kartais yra geriau įsipurkšti. Gal tas kvepavimas pro burną kažką daro mūsų burnos ertmei tenais ar kažkur kitiems kažkokiems tai kvepavimo takams ir panašiai. Visiškai teisingai yra tikrai, žodžiu, priklauso nuo virusinės infekcijos. Vienos duoda labai didelį tą nosies gleivinės paburkimą, kitos ne. Tai jeigu susirgot tokia virusinė infekcija, kuri, numatot, neprakvepuojat nosimi, reikia, tarkim, dirbti ir prie kompiuterio ir panašiai, varginatės labai ar nakties metu, tikrai galima saikingai vartojant iki tų 3 dienų ar, tarkim, ant nakties įsipurkšti,
galėsit kvėpuoti nosimi. Be to ir, kaip ir minėjot, apie kvėpavimą burna, tai jis nerekomenduojamas. Kvėpuoti rekomenduojama per nosį, nes oras yra sušildomas, apsaugomi ir kiti kvėpavimo takai nuo virusinių ir bakterinių infekcijų. Taigi, na, yra ir geras dalykas, kalbant apie tuos vaistus, tačiau reikia skaityti ir etiketes, kad vartoti galima labai saikingai, po vieną įpurškimą. O kas bus, jeigu kvėpuosim per burną? Tarkim, intensyvios slogos metu, nežinau, kiek jinai gali tęsti savaitę, pusantros, vat, kvėpuosiu per burną ir ką aš galiu savo padaryti? Na, tai tiesiog kvėpuojant per burną, džius gleivinė, ir nebus išvalomas oras, kurį jūs įkvepiat. Tai didesnė rizika ir pasigauti dar daugiau virusinių kažkokių ar bakterinių infekcijų. Ir kvėpavimas burna nėra fiziologiškas. Tai, žodžiu, geriausia kvėpuoti per nosį, kartais įsipurkšti, bet turėtų saiką. Taip. Kaip dar galima pakenkti nosies gleivinį? Ką dar jums savo praktikoje teko matyti, kaip žmonės ją sužaloja? Nes purškalai yra viena, bet gal dar kažką pridarom, gal su ūkiškais tokiais būtiniais, namudiniais metodais, gal dar kažkaip. Aromaterapinių aliejų, sakyčiau, vengti, netepti tiesiai į nosį, nes kai kas mėgsta tuos tokius kaip natūralius gydymo būdus. Taip pat stengtis nekrapštyti nosies, nes ant odos gyvena bakterijų, kurių reikėtų vengti nosyje. Jeigu krapšto žmogus nosį, jie dar labiau sausėja, kraujuoja iš nosies. Tai vat kartais gal ir pasireiškus labai dideliam kraujavimui, vat ko nepaminėjau, irgi visai geras dalykas, tas vaistas nuo slogos, kad sustabdyti kraujavimą. Nes, kaip sakiau, sutraukia kraujagyslės ir greitai gali sustabdyti ir kraujavimą. Vat. Tai gali būti tokia pagalba efektyvi ir greita, kol, tarkim, žmogus pasieks gydymo įstaiga, o gal ir neprireiks. Tai vat. Ar gali būti, kad mes kažkaip galim savo pakenkti neteisingai pūsdami nosį, kažką vėlgi pažeisti? Taip, nosį pūsti tai reikėtų po vieną šnervę, kitą tuo tarpu uždengiant. Galima pučiant, vat žodžiu, labai labai stipriai nosį ir tuo labiau, kai jinai yra užburkusi, užburkus ir visa nosiariklė, perklausoma į vamzdį, bakterijos ar virusai patenka į vidurinę ausį, tai gali trūkti net ir būgnelis, ar tiesiog kilti vidurinio otito rizika, tai vidurinės ausies uždegimo, tai tiesiog reikėtų pūsti taisyklingai ir nepersistengti, ne per jėgą labai pūsti nosį. Jeigu mes jau turim tokį atvejį, kad mūsų nosies gleivinė sudirgo, jau jinai išsausėjo, jau galbūt atsirado kažkokių tai mažų pažeidimų, mums yra nekomfortiška, mums yra sausa, ar čia nuo tų purškalų, ar kartais juk ir slogos metu būna ta nosies gleivinė tokia, na, ne tokia kaip įprastai. Ar mes galim kažką padaryti, ar kažko patepti? Na, jau supratom, kad šitais aromaterapiniais aliejais tikrai netepsim, bet gal yra kažkas, ką galim padaryti namuose? Tai, žinoma, irgi priklauso nuo laikotarpio, kiek laiko tas vargina ir nesausumas, bet jeigu jisai vat yra umus, tai yra ir aliejiniai, tarkim, purškalai nosį, kurie neleis nosiai džiūti ir atpratins nuo to noro kišti pirštus į nosį. Tai tikriausiai rekomenduočiau juos, o įsigyti galima kiekvienoje vaistinėje, tiesiog paprašyti aliejaus į nosį. Man yra tekę girdėti apie tai, kad žmonės vazelinu pasitepa nosį. Ar tai yra klaidingas būdas, ar vis dėlto galima? Taip, jeigu natūralus vazelinas, tai tikrai galima ir čia nieko blogo. Tiesiog jis turi būti be priemaišų kažkokių kitokių. Kaip teisingai reiktų prižiūrėti nosį, jeigu turim galvoje, kad jinai, na, sąlyginai sveika tokia, vidutinė, normali nosis, dar mes nesergam, ką reikia padaryti, kad iš esmės, na, ją tokią ir palaikytumėm? Tai iš tiesų pradėčiau turbūt nuo labai labai toli, o gal ir kaip tik nelabai toli, kaip čia pavadinsi, gerti pakankamai vandens ir palaikyti drėgmę patalpose irgi tinkamą. Nes drėgmė ir oras, kuriuo kvėpuojame, tikrai daro įtaką ir mūsų nosiai.
tarkim, žiemos sezonų kondicionierių privengti, labai nešildyti patalpų. Kas namuose turi grindininį šildymą, tai irgi gali pajausti tokį nosį išdžiūvimą. Iš kart nors ranką pakelti, nes ir grindininį šildymą tikrai pajaučiau. Tikrai jaučiasi. Tai jeigu jaučiat, kad sausėja nosis, gerti daugiau vandens, gal net ant nakties pasitepti vazelinu ar aliejumi nosį, kad jie tiek nesausėtų. Tai vat tokia būtų gal ir paprasta ta priežiūra, vanduo ir drėgmė tinkama. Užsiminėt apie nosios plovimą. Kaip suprantu, jūros vandeniu paprastai mes tai darome. Kaip plauti, kaip pasirinkti priemonę, jų yra skirtingų. Pats ir, man atrodo, jeigu neklystu, yra hipertoninis ir izotoninis. Ir izotoninis. Taip, tai kuris tinka kuriuo atveju ir, žodžiu, aptarkim visą tą plovimo rutiną. Ir galų gale, kad galėtumėm suprasti, kam jinai reikalinga. Nes nosies plovimas man tarsi siejasi su vaikais, bet gal tikrai nebūtinai vaikams to reikia. Tai tikrai nebūtinai. Visų pirma, tai nosies plovimas gali būti ir prie lėtinių ligų, ir prie ūminių, žodžiu, kaip ūminių viršutinių kvėpavimo takų slogos ar rinosinusito rekomenduojamas. Tai jeigu lėtinis sinusitas, tai galima ir nuolat plauti, ar alerginė sloga, nes išplaunama alergenus iš nosies. Bet čia jau aš kalbu daugiau ne apie papurškimą nosies, žodžiu, jūros vandeniu, o apie nosies irigaciją, kuomet su didelio tūrio ir didelio slėgio vadinamomis talpomis nosies plovimo sistema plaunama nosis. Per vieną pusę tas vanduo purškiamas, per kitą jis išbėga. Toks nelabai malonus jausmas. Galiu pasakyti, kad jausmas nėra nemalonus. Mano 2 metų vaikas pats plaunasi nosį. Ir tikriausiai tą reikia teisingai mokėti daryti. Tikriausiai, kad priklauso, žinoma, vanduo turi būti toksai drungnas kūno maždaug temperatūros apie 37 laipsnių, kad būtų malonu plauti. Tada kitas dalykas – hipertoninis ar izotoninis. Tai hipertoninis vanduo yra su daug druskų. Vat jis gali graužti. Tačiau moksliniuose tyrimuose nėra pastebėta, kad jis geriau būtų kažkuo negu izotoninis. Todėl rekomenduojama plauti izotoniniu, kuris yra jo druskos, kiek jis yra lygus mūsų nosies gleiviniai. Tai toks vanduo negrauž, bus malonus ir nesukels kažkokių neigiamų emocijų. Žinoma, ir plauti reikia atsargiai, jeigu užsikimšusi nosis, tai labai lėtai, švelniai prasiplauti, po to per stipriai nepūsti nosies. Na, tam yra irgi rekomendacijos tokios. Ir plovimo metu rekomenduočiau kvėpuoti per burną. O ką duos, jeigu, tarkim, mes nesloguojame, nėra ta nosis užsikimšusi, nieko nesergame, ką duos plovimas? Jeigu jūs nesergat nieko ir jaučiatės sveika, tikrai nereikia be reikalo ten nosies plauti, nėra, kad visiems čia reikia. Sergant alerginėmis ligomis, tai žmonės gali tą laikotarpį plauti, kad ir kasdien, nes išplauna alergeną. Arba sergant lėtiniu sinusitu. Tai būklė, kuri užsitęsus ilgą laiką ir irgi gali plauti kasdien, ar ne. Jeigu susergam sloga, tada irgi pradedam plauti, o duos tą, kad išvalo mūsų kvėpavimo takus, išvalo nosį nuo alergenų, nuo virusų. Ir taip pat ir duoda tokį kaip ir drėkinamą į efektą. Ką manote apie plovimą vandeniu? Nes yra, kas sako, kad užteks ir vandenį išsiplauti. Paprastu ar ne vandens? Paprastu vandeniu, arba tada čia vienas variantas, arba išsiplauti nosį, be abejo, čia jau tada plauti tiesiog, na, paprastai liečiant pirštų pagalvėliam, su vandeniu ir muilu. Nerekomenduoju, galiu vieną žodį pasakyti. O ką manau, tai tiesiog mūsų gleivinėje yra druskų, yra ne tik natrio, tarkim, chloridas, yra ir kalio, yra ir kitų mineralų. Tai jeigu plaunama tik paprastu vandeniu,
galite išplauti natūraliai nosį esančius mineralus, pridaryti žalos. Tuo tarpu, vat, kaip minėjot, su muilu plauti, vėlgi nerekomenduočiau. Muilas yra šarmas, reikėtų pasižiūrėti, kiek, kas tenais vyksta, bet galima pakenkti. Rekomenduojama plauti tik vat, tuo, tais tam tikrais skirtais purškalais. Aš, aišku, per savo praktiką esu girdėjus visokių dalykų, netgi, kad žmogus plauna tikru jūros vandeniu, pasisėmęs iš jūros. Tai čia galima labai rimtai prisižiūrėti. Jūs nebaldžiais, nes yra tekę girdėti, kad nebūtinai švari. tai manau, kad nerasim nei vienos tokios, kurio atitiktų mūsų nosies gleivinės sudėti. Ir tikriausiai apskritai, jeigu plausim ypač vasaros metu, tai vėl nežino, kuo ten apskritai dar tą savo nosį ir įpurkšime, nes čia aišku toks na, juokas ir nežinau, ar jisai visai vietoje, bet yra žmonių, kurie išlaipinasi į vandenį ir kuo tik tai ten neteina visokių šiaip taršalų. Tai taip, tai tikrai. Įdomesnis sprendimo būdas. Tai jau čia net ir mane stebino tokie pasirinkimai. Mes dar turim tokią apvalę minutę mūsų pokalbį. Man jie norėtus paskirti žmonėms, kurie turi sinusitinio tipo slogas, jeigu, nežinau, ar taip tinka vadinti. Ar yra kažkas, ką jie gali padaryti, kad pasilengvintų savo gyvenimą dar iki atėjimo pas gydytoją? Nes be abejo, jie nuėjus pas gydytoją, tikriausiai gaus jau paskirtą gydymą. Ką jie gali daryti namie? Tai vat ir tiems, kas turi sinusitą ar lėtinį ar ūminį, tai pats pirmas dalykas yra nosies irigacija. Tai su nosies plovimo sistema plauti netgi 3-4 kartus per dieną. Ir tikrai efektyvu, po nosis plovimo, taip pat kaip ir po dekongestantų, nosis geriau kvepuoja, palengvėja ir išsivalo nuo sekreto, kuris tenais yra. Tai ačiū Jums, ačiū visiems, kad žiūrėjo, linkiu visiems lengvo ir gero kvepavimo. Na, o dabar atsisveikinu iki kitos savaitės. Iki.